pat tokios konstitucijos nepadarytume. Kodėl? O čia, man atrodo, dabar Seimo nariai yra kitokie negu buvo tada. Čia visi kalba, kad šitai komisijai vadovavo profesorius Landsbergis. Bet ten buvo tiek ambicijų, jeigu jis būtų atėjęs ir pasakęs, kad čia mums vadovauja profesorius Landsbergis, nežinau, ar būtų mes pabaigę tą projektą. Va. Ta nesąmonė, kur aš niekaip negalėjau tokiam dalykui pritarti. Staiga, reiškia, pasirodė šitas pirmas projektas trečiojo sąjūdžio apie prezidento galias. Jos buvo klaikios. Buvo bandymai tą konstituciją sukurt, bet vėl buvo tokia didžiulė priešprieša, kad... Vieni, reiškia, šaukė parlamentinė respublika, kiti prezidentinė. Matot, kas darosi. Reikia vienos konstitucijos. Aš pasakysiu atvirai, aš neramindavau. Ten beprasmiška man buvo kištis, aš nesikišau. Niekiek nesiskiria nuo to vaikų smėlio dėžėjai. Galbūt buvo galima geriau padaryti, gal ir dabar galima geriau padaryti, bet man sutarimas yra didesnė vertybė. Ir kaltino jūs, kad sugriovėte. Nu, aš sugriovau, žinoma. O ką tam?